Labas vakaras. Pirmiausia, ačiū fanam, kad tiek susirinko ir tą palaikymą nuo pačių pirmų sekundžių tokį davė impulsą tokį gerą ir žaidėjai labai gerai sureagavo nuo pat pradžių su tuo intensyvumu, agresyvumu, kurį pademonstravo nuo pačioj pradžioje. Tikrai pasiteisino tas agresyvumas ir prie pick and rollų, prie mažiau keitimosi. Susikūrėm tikrai gerų situacijų, lengvų puolime iš karto. O tai yra serija ir faktas, Juventus tikrai pirmas dvi rungtynės sužaidė labai gerai, pataikydami aukštų procentų, turėdami tikrai daug tų antro šanso taškų, ką akcentavom labai, šiandien čia padarėm tikrai gerą darbą. Faktas, kad jisai turi laisvų metimų, kurie yra susiję su varžovų rizika, bet jisai net tik tai gerai daro. Jisai tikrai labai gerai perina iš geros gynybos į greitą puolimą, jo visi kirtimai ir žaidėjų suradimas jo po krepšiu arba įkertant į tai sukuria tų daug situacijų, kuriuose jisai gali pelnyti ir taškus. Ar trenerė ramiai miegojo prieš šitos rungtynės, vis tiek lemiamas mačas ir ant kortos labai daug buvo? Kiekvienos rungtynės yra nauja istorija. Faktas, kad tai buvo rungtynės tos, kaip vadinamos, do or die. Taip kad arba tu eini ilsėtis, arba tu eini į pusfinalį. O patys analizavom visas rungtynės, matėm, sakau, galiu pasikartoti dar kartą. Juventusas tikrai sužaidė labai geras rungtynės ir ką ir prieš seriją, ką ir kalbėjom, kas sakiau, kas man nepatinka, kad ateina komanda į play-offus 10 dienų ilsėjusis, padirbus fiziškai, pailsėjus, pasiruošus, o kitos komandos žaidžia skirtingai, tai čia, manau, čia yra lyga turi išspręsti šitą problemą, nes negali tai būti, kad paskutinės rungtynės žaidžiam skirtingai ir visi ateinam. Čia jokių būdų nepasiteisinimo. Jokių būdų nepasiteisinimas dėl kažko. Paprasčiausiai manau, kad turi būti paskutinės rungtynės, kaip yra visur, kad žaidžiam paskutinės visi kartu ir turim visi vienodas sąlygas. Taip kad čia jie tikrai tą laiką matėsi gerai išnaudoja, buvo atėjo tikrai energetiškai labai, labai aukštai. Užtat ta serija, kaip ir minėjau, norėtųsi, kad būtų žaidžiama iki 3 pergalių, nes tada tu tą darbą, kurį darai viso sezono metu, kai yra serija, jisai tada duoda to play-offuose kažkokią tai persvarą. Dabar 2 dienų pertrauka, galbūt kiek vaiksės naudoti? Faktas, kad rytoj žaidėjom, neturėjom laisvų dienų, visada rungtynės treniruotės, o rytoj turės laisvą dieną ir antradienį ryte ruošiamės vieną treniruotę, turim ruošiamės Neptūnui ir važiuojam į Klaipėdą. Ką galvojate apie Neptūną? Patyrusi veteranų komanda. Tai yra vienas dalykas, kurį žaidžia tikrai labai stengiasi žaisti su tavo klaidom. Stengiasi įtraukti tave į tą 5-5 žaidimą, bet už kiekvieną tavo klaidą jie baudžia labai skaudžiai. Taip kad reikia žaisti kaip prieš veteranų komandą. Šiandien rungtynėse Deividas ir Vydėse beveik nežaidė, čia toks buvo planas, kad mums reikėjo žaidybinio stiliaus žaidėjų. Mes matome. Gynybinės. Taip. Gynybinės. Sakau, gynybinio stiliaus žaidėjų. Reikėjo todėl, kad sakau, žaidžiam su skaičiais, 90 taškų vis daugiau pelnė Juventusas ir nepaslaptis, kad ir matot, kas yra. Deividas išeina į aikštelę, visi priešininkai jį atakuoja. Treneri, pusfinalio rungtynės klubas nusprendė žaisti ne Siemens arenoje, Ryto arenoje. Galbūt jūs žinote, koks yra argumentas? Cirka. Čia atrodo, kad pusfinalio rungtynės vyksta mažoje salėje, kai turi tokį didelį areną. Tai jeigu arena dar vieną pastatytų šalia, tai galėtume žaisti, nes yra salės užimtumas, aš kiek suprantu, nes Siemens'e. Sirgdė solė. Šiandien rungtynės buvo, man vienintelis momentas ir buvo šiandien klausimas prieš rungtynės, čia visi, vat, ir asistentai, ir sakau,
Čia vienintelis dalykas, kaip susitvarkysim su stresu. Nes, nu, pripažinkim, kad neturėjom tokių rungtynių, tokios svarbos, kad žaisti išvykoje su Lietuvos rytu lemiamas rungtynės, kurios lemia išėjimą į pusfinalį. Mes neturėjom tokios įtampos rungtynių. Ir nebuvo, nu, sakykim, natūralu žaidėm išvykoje, kada namuose žaidė tą blogesnę atkarpą, kažkur kompensuoja tą energiją kažkokią, tai o čia taip neišėjo, nors iš tikrųjų jautėsi palaikymas, smagu, kad jie būteniškių matyti ir fanų mūsų atvažiavo, tai bet visgi žaidėm priešininkų teritorijoje. Tai labai paprastas dalykas, vienas rodo mūsų, mes atidavėm pirmojoje pusėje viską jiem į rankas, jie nubėgo ir sumetė tą iš eilutės. Tiesiog, man net keista buvo matyti savo žaidėjus taip klystančius, nu, tiesiog jie tokių dalykų prieš tai nedarė. Nu, iš žaidėjo iki didelio žmogaus. Liktai ir stabdžiau, ir minutės, ir keitimai, bet nu, šiandien toks buvo bendras nervingumas. Kada baigėme klysti, antroje pusėje, mažiau klaidų, susitarėm, ką kaip darom, nu, antroje pusėje čia padarėm kiek tik tai ten septynės, tai jau neblogai, sakykim. Palyginus pagal rungtynių svarbą ir įtampą, tai tada pradėjom kažkaip tai bandyti tokie po vieną žaisti, tapti tais didvyriais ir vėlgi ten ir tas Kenny Gainsas truputėlį persistengė, jisai tuos metimus ten buvo laisvų žmonių. Tokias, nu, buvom pametę galvas iš tikrųjų šiandien. Labai gaila, bet tai buvom. Ir mes tikrai šiandien nežaidėm savo žaidimą, absoliučiai. Negaliu pasakyti, kad rytas neprovokavo tokiam žaidimui. Taip, jie mus labai agresyviai gynė, labai spaudė kamulį ir visa kita, bet ne todėl iš tikrųjų. Iš tikrųjų daugiau patys nežaidėm ir patys atidavėm, tai va čia šiek tiek gaila, bet būtų labai smagu iš tikrųjų dabar su tokia komanda pradėti sezoną kitą. Tai jinai užaugo. Aš labai gerai pamenu, kaip mes čia sėdėjom po pirmų sezono rungtynių, mes gavom minus 30 be variantų. Šiandien vis tiek kabinamas, nu, ten jau ketvirtas kelnys gal formalumas buvo daugiau mažiau, bet trys kelniai tokie buvo su įtam. Netgi ir prie mūsų nežaidimo, galima sakyti. O pirmą sezono rungtynės buvo be variantų 30 taškų, o dabar mes kovėme su Lietuvos rytu. Tai komanda užaugo. Ir aš šūktelėjau kaip treneris. Taip, dariau klaidų, visko buvo. Ir žaidėjai. Man kaip treneriui įdomiausia yra matyti tą virsmą, augimą žmonių. Ne tik tai pergalės ir vieta. Man svarbiausia, kad kažkas tai užaugtų ir po ten, kaip šiais metais, sakykime, Martinas Gebenas, koks jis, kaip sako, iš lėliukės virto drugiu tokiu gražuoliu, kuris ten visus valgo. Šiandien jam nepadavė tų perdavimų, kur būdavo tie perdavimai, ten toks vadinamas šortrolas jam netėjo, ten vaikas galėjo nulaužti lanką 19 kartų. Bet va tas stresiukas tiem mūsų gynėjams sunku buvo tą padaryti, nežinau, nu, klydo ten lygioje vietoje. Tai Martinas, tas pats Dovis per 3 metus ištobulėjo, galiu pasakyti. Tai galų gale mūsų šiandien pagrindinis trečias numeris nacionalininkas Gytis Radzevičius, nu, tai jūs įsivaizduojate, Gytis Radzevičius nacionalinės lygos žaidėjas žaidžia su Lietuvos ryto, nu, va, tokias prieš šešiam turėjom. Tai tikrai labai smagu ir apie kitus gali sakyti gerus dalykus, lygiai taip pat, nu, tas pats Tomas Dimša atsigavo, nu, šie visi jį nurašinėjo ir geri vaikiai, užaugo, ūktelio, aš manau, kad ūktelio jie. O tas yra svarbiausia. Man kaip treneriui matyti augančią komandą ir maksimaliai išsireikalauti. Galbūt pritrukom kokios vieno metimo ten, nuo Prienų gavom vienu taškeliu ir galėjom būti penktoj vietoj, nes mes prieš Pasvalį turėjom pranašumą, bet nu, dėja, aišku, yra kaip yra, vertas esi to, ko vertas. Tai mes šešti likom, bet manau, su skambia gaida užbaigėm šitą sezoną. Banguotų žaidėti reguliariam sezone, tai turbūt galvojate, tai kokią penktą vietą pirmame etape, ko pritrūko, tai bangavo žaidimą? Ne, mūsų tikslas buvo šešetukas. Čia yra klausimas ir problemos ryto.
kad jie liko treti. Pirmą kartą per 20 metų. Mes tikrai nesitikėjom Ryto. Aš ir dabar rinkčiausi, jeigu nesupyksta Neptūnas ir Neptūno visi žmonės, aš rinkčiausi Neptūną. 100%. Be jokios abejonės. Nes, nu, jie neturi Neptūnas kaip pavyzdys tokio žmogaus kaip Parachovskis. Nu, tikrai. Mašina. Neturi. Žalgiris su jo nelabai susitvarko. Neturi tokių antiek tiek daug gerų perimetro metikų. Ketvirtoj pozicijoje, kaip pavyzdys Bendžius. Rinktinė žmonės, Butkevičius, rinktinė žmonės, Grįžiūnas. Jie neturi tiek potencialo. Nu, tai galų galia natūralu, kad Rytas išmetė tiek pinigų, o Neptūnas mažiau, dvigubai mažiau, gal dar ten, nu, tris kartus. Tai Rytas komplektavo komandą ir tai vat aš toj vietoj kažkaip, tai tas mūsų bangavimas vėlgi, nu, tai jis toks sąlyginis, mes praradom. Aš praktiškai žaidžiau visą sezoną su vienu nominaliu žaidėju, su Doviu Bičkausku. Tai buvo be galo sunku ir jis šiais metais turėjo būti praktiškai lygiavertis kažkam užsieniečiu arba netgi bekas. O jis tapo pagrindinis ir turėjo nešti į rolę. Tai jūs įsivaizduokit, man buvo kaip treneriui be galo sunku. Kodėl mes tą darėm, aš jums pasakysiu. Minus 60 tūkstančių nuo praeito sezono. Mūsų klubui 60 tūkstančių tai ir beprotiški pinigai. Ir mes neturėjom prabangos dabar kažką tai greitai nusipirkti. Tai buvo tiesiog, nu, situacija, kad dariau žaidėjais bet ką, Tomą Dimšą, ir smagu, kad jisai tam tikrų gerų dalykų. Bet va šiandien pritrūko, va šiandien to antrojo žaidėjo galbūt reikėjo, kad ramiai persivirtų kamuolį, sureguliuotų. Nors Dovis neblogai tvarkėsi šiandien, bet vis tiek. Tai va, tai va tokie va dalykai yra svarbus apie mus. Aš manau ir Rytui, pavyzdžiui, jeigu Rytas turėtų ketvirtą poziciją vietoj Satono dar kažkokį tai kitą vaikį, tai jie būtų galinga komanda. Labai galinga. Dabar jiem trūksta va toj pozicijoje. Mes bandėm užtent, bet šiandien, nu, šiandien sakau, šiandien stresas visai kas kita. Mes dvi rungtynės, kada žaidėm savo braižus, savo strategijom, tas pavyko. Šiandien paveikė tiesiog rungtynių svarba, svarbos momentas. Treneri, kalbėjot apie Gebeną ir Bičkauską, lyg atsisveikindamas su jais. Gebenas turbūt, bet ar tikitės, kad Dovį Bičkauską galite išlaikyti po tokio sezono savo klube? Žinot, aš taip džiaugiuosi, kad jie užaugo. Aš sakau, aš kiekvienu žaidėju, nes mes praktiškai kasmet keičiam, pasilieka 2-3 žmonės. Na, mūsų tokia yra toks likimas. Tu žaugini ir kaip donoras esi natūralu. Mes neturim pinigų tiesiog tiek, neturim net kaip ten koks Panevėžys ar Neptūnas. Mes esam, aš manau, pagal biudžetą ten kokie, nu, 7-8, gal ten, nu, taip, nuo 6-8. Kiek girdėjau, net su Šiauliais mes vienodų biudžetų, ten apie 700 turim. Šiauliai, tarp kitko, paskutiniai tapo, tai įsivaizduokit, kaip lyga yra konkurencinga. Tai iš tikro dėl to labai smagu, aišku, tik tai... Tai va tokios tokelės. O Martinas su Doviu, tai... Na, aš juos labai norėčiau, aš kaip sakiau, norėčiau dabar startuoti su šitą komandą kitą sezoną, tai... Oi, užkurtumėme šią pirties. Bet, nu, žinau, kad taip tiesiog, realybę aš suvokiu labai gerai. O kiek kontraktų tikrai, kad bus kitą sezoną, 100%, kiek žaidėjai? Arnas Beručka, Gytis Radzevičius. Viskas? Taip. Kai kurios žaidėjai džiaugiesi, kad juos sugebėjai net vienam sezoną pasimti. Tai taip pas mus yra. Nu, mes esam turtingi, bandom, ten auginam tą biudžetą ten po 1-2% kas met, bet nu, mes esam ten, jūs suvokit, kad ta pramonė yra ten tokia, kokia yra. Rėmėjom labai dėkingas, kurie yra, kurie ištikimi šitiek metų. Mes neturim ne vieno pabėgusio ten rėmėjo, taip kaip sakant. Tai smagu dėl to, dėkingas visiems be galo. Ir miesto valdžiai už tą palaikymą, jau vien ką turim, yra gerai pasididžiavimas. Ir kažką šiandien girdėjau, parašėt, kad mes esam vienas stabiliausių komandų, kuri per 10 sezonų 4 kartus į 4 esam iššokę. Aišku, tai buvo, vis dėlto reikia tai pripažinti, kad tai buvo anksčiau lengviau padaryti. Atsirado naujas žaidėjas, Panevėžio Lietkabelis, kuris smogė su pinigais ir natūraliai iškart išėjo 4. Tai dabar, kaip čia dabar, prieš sezoną, žinai, kad 4 vietos užimtos. Ir žiūrėkit, šiais metais antrą sezoną ten jokios
naujovės, kaip sako, mes, manau, kad įdomią seriją padarėm su Rytu, na, vėl ir Skaikopą taip pat, irgi vėl galima tik pasveikinti. Tai, bet šiaip pats principas yra, na, tas jau skirtumas kartais, finansiškai, biudžetas, ar Panevėžio, nuo mūsų, ar nuo ten, tarkim, gal ir Pasvalio, ar visų kitų, tai eina kartais. Jau kai kartais yra sunku pavyti tiesiog, ypatingai atkrintamosios. Tai tam kažkur sezono metu gali vieną kitą pergalę pasimti ir prieš stipresnį varžovą, be jokios abejonės. Bet čia jau nebelieka lengva. Ar jau nusižiūrėsat kažkokių žaidėjų kitam sezonui jau iš anksto dairotis? Brendonas Deivisas tikrai norėčiau. Parachovskis ar Tomas irgi gerai būtų pas mus tam. Hardenas. Ne, Hardeno mes neįpirks. Čia aš apie tuos, kuriuos galėtumėm. Ne, vėlgi tai bus ganėtinai vėlgi nauja ekipa, aš kaip sakau, tai na, mūsų yra, mes esam donorai aukštesnių pinigų, tas pats Žalgiris lygiai, tas pats donoras yra ten kokių Eurolygo, žiūrėkite, Micičius išėjo, dar kažkas išėjo, Vaitas išėjo, ne, Brendonas išėjo, tai yra, nu, kaip sako, salavy toks gyvenimas. Trener, ar jūs laikot pusvieno favoritų būtent Rytą, ne Neptūną? O. Mes apie Rytą labai gražiai atsirėpę dėl Parachovskio. Aš nenoriu dabar taip, kaip sako, spėlioti, esu treneris, dabar aš žaidžiau su Rytu. Tai daugiau įžinau, tiesiog žinau, kad tai stipri labai ekipa ir gerai treneris dėlioja viską, tai čia, bet aš manau, kad jie turi daugiau ginklų, taip sakykime. Puolime Rytas turi daugiau ginklų. Tai jie gali, jie užpulti gali geriau, sakykime, nei Neptūnas. Pas Neptūną yra na, mažiau galbūt to potencialo puolime. Tai aš galbūt taip sakyčiau. Be abejo, Neptūnas gal turi daugiau fiziškumo tam tikrą prasme, kai kuriuose pozicijose ten. Bet aš kažkaip tai vis dėlto manyčiau, kad serija vis tiek, tai nebus sausa serija, aš manau, bet vis tiek turėtų kažkaip tai, kažkokiu tai būdu Rytas išsikapstyti. Tikrai prieš nelengvą varžovą žaidimą, su visa pagarba Neptūnui.